Labas vakaras, sveiki sulaukę TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynių. Šiandien Kėdainių Nevėžis namie priima daugkartinį šalies čempioną Kauno Žalgirį. Jis yra pagrindinis komandos variklis, taip pat labai pavojinga Nevėžio komanda, kai žaidžia starto penkete arba šiandien. Matė, tas Volkus ten padirbėjo gynyboje. Prieš Renaldą Seibutį, jo dabar Edgaras Ulanovas. Taip ir neturi ir matysime turbūt Paulių Petrilevičių, kaip jis keis Karlį Petrukonį. Grįždamas į aikštę, Vaidotas Volkus lips, tai reikėtų pripažinti, kad išėjo į aikštelę tikrai ne šiaip savo pasivaikščioti. Ir štai jau ketvirtą kartą šiandieną, vos per 12, nepilnai 12 krepšinio minučių, žiūrovų ir turi įrodyti, kad bent jau prieš Kėdainių Nevėžį gali žaisti. Ir tą žalią baltą spalvas atstovėti. Tai parodo ir rezultatas, kaip sunkiai augantis. O čia gražus perdavimas, Masiulis dėjimas iš viršaus. Reaguoja iš karto Paulius Juodis, prašo. Iš karto po to sekė Šarūno Jasikevičius per traukėlę. Štai labai graži Nevėžio taka dabar. Leo Vestermanas gražina kamuolį į žaidimą. Kevinas Pangosas, 4 sekundės, Pangoso metimas ir jis yra taiklus. Kevinas Pangosas, mano vyro lentelės pozicijas ir į tai, kaip šiame sezone rungtyniavo abi komandos, šiau bus tolimą. Krauna kamuolį iš viršaus, prašytas per pirmąją dalį. Dabar 4, atsiprašau. Taip. Čia Edgaras Ulanovas, 2 taškai su absoliučiai nejuntama pražanga Nevėžį, o Šiauliai beje dar žais ir su Nevėžį šiame ture, ir su Alytaus Dzūkija, ir su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Komandų lygoje 17% pataikymas ir Žalgirio 2-12. Gavo prieš tai atakoje bloką Paulius Valinskas, tačiau Žalgiris teko skaityti jau autobiografinę knygą, tai jo, oi, čia koks dėjimas iš viršaus, Augusto Lima. Tai Šaro, na, vienas turbūt mėgstamiausių, ar net pats mėgstamiausias miestas yra Barcelona ir ten yra savotiški jo namai ir jis įsimylėjo dar 82-54 rezultatas toks.